Kaip atrodo mano įprasta darbo diena Europos komisijoje? Mano darbe įprastų dienų nebūna. Kasdieną sprendžiu vis kitas problemas ir iššūkius, susipažįstu su vis nauja informacija ir žmonėmis. Mano darbo dienas vienyje nebent tai, kad jos yra ilgos, intensyvios, bet be galo įdomios. Lietuva yra Europos Sąjungos narė. Nuoširdžiai raginčiau jaunus ir smalsius lietuvaičius dalyvauti Europos Sąjungos stažuočių programuose arba ieškoti galimybės įsidarbinti institucijose. Tai būtų ne tik puikiai proga susipažinti su bendrijos veikimo principais iš labai arti. Toks darbas ar stažuotė – tai galimybė realiai prisidėti prie Europos kūrimo, būti naudingam ne tik Lietuvai, bet ir visiems 500 milijonų Europos Sąjungoje gyvenančių žmonių.